Labas vakaras, BetSafe LKL čempionato gerbėjai. Šį šeštadienį su jumis sveikinamės iš tai šios Šiaulių arenos čia. Netrukus dar vienerios šio sezono rungtynės ir šeimininkai Šiaulių krepšininkai priima šiuo metu puikiai. Kalbant apie tą pozityvą, kurio netiek ir daug, kurio Šiaulių komandoje, o čia Antanas Udras. Galiausiai vis tiek šios atakos metu pelno pirmosius savo taškus iš vidutinio nuotolio. Ar šiaip šis Vladis tikrai negarsėja kaip geras snaiperis, netgi atvirkščiai čia. Dabar surastas po krepšiu Stankevičius. Forma pastaruoju metu demonstruoja pieno žvaigždės. Čia vienas to gero žaidimo. Kamuolį dabar jis, perdavimas Lėgūnai, iš trijų taškų zonos Tomas ir penktasis iš eilės Tomo taškas lygu. Buvo atkovojęs kamuolį ir dar kartą jie atkovoja šiauliečiai. Šaulys, dar viena galimybė mesti iš trijų taškų zonos ir dar Prancūzijoje jis buvo statomas į vidurio puolėjo poziciją, sugrįžus į Lietuvą, į Pasvalį jis taip pat dažnai rungtyniauja kamuolį puolime. Atkovoja šiauliečiai. Cedrikas Bowenas. Ir Urbūtis viena ranka, aukštai kyla Arminas ir jo galingas dėjimas iš viršaus. Žinas kol kas negauna galimybių išmesti tolimų metimų. Bowenas iš po krepšio, dabar Cedrikas Bowenas. Na, dar kartą priminsiu, jog praėjusime mačio su Klaipėdos Neptūnų pieno žvaigždės tiesiog siautėjo prie trijų taškų linijos. Žemaitį ir vėl skylė pieno žvaigždžių gynyboje po arčiau krepšio penyje. Dar vienas žaidėjas tikrai galintis pataikyti iš toli ir kaip, Lukošiūnas. Ir dabar jau idealus perdavimas Antanui Udrui. Galime lengti rungtynį baigti. Žemaitis. Ne pat vyriausias metikas iš distancijos, tačiau dabar pastarės visi išmata gana sudėtinga metimą ir jį prameto. O čia ta tranzicija, nes atakai reikia jau priversinio metimo. Žemaitis iš trijų taškų zonos. Kitų dalį, Šaulys iš trijų taškų zonos. Evaldas. Šaulys ir plius 8 Šiauliams po dviejų kelinių 50 taškų. Rado tada puilis savo būtų žiūrėjo Danas Reika. Šaulys šokdyna dabar Šauliski. Ir Eva Kučas galimybė pirmiesiams Jonaškams. Atrečiame galimėje jau ne taip lengva, bent jau pastarasis kelias atakas įmesti kamuolį aukštaugams arčiau krepšio Šauliskis. Taigi iš dvitaškis Frankė. Jo greitas šūvis ir krepšininkai jau Šiaulių aikštės pusėje. Skučas prieš Beną Griciūną ir vienas varžovo aikštės savo pusę kamuolio pasvaliečių. Galiausiai viskas baigėsi klaida. Žemaitis iš po krepšio netaikliai. Urbūtis pasaugo visi komandos draugą. Ekipos penketas dabar. Lėkūnas apgauna Cedriką Bowena ir dviem rankom iš viršaus. Pažangas Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje. Skučas paliktas visiškai laisvas po krepšiu. Kamuolį puolime ir su juo vis tik Kristupas Žemaitis. O Žemaitis du taškai ir Šulskio pražanga. Ir 3,5 minutės iki kelnio pabaigos. Lėkūnas iki galo gerai susikurta erdvė metimui. Kamuolį jau pasvaliečių aikštės pusėje. Evaldas Šaulys, žaidėjas, kuriam reikėjo šiandien mesti daugiau. Kaip ir viso sezono metu. Na, dabar dar ir aikštėje pasirodęs Venslovas. 91-76 po pertraukos visus savo reikalus sutvarkė pasvaliečiai Jenikas Frankė. Štai toks jo sugrįžimas 20 taškų. Šulskis sužaidė rezultatyviausią šio sezono rungtynę 16 taškų. Jo sąskaitoje Šiaulių gretose išsiskyrė 15 taškų pelnės Kristupas Žemaitis, tačiau be abejo manau, jog menka. Tai paguoda Šiaulių komandos žaidėjų. Jis šiandien žaidė labai daug, kadangi Šiauliai tiesiog neturi pasirinkimo į žaidėjo poziciją ir to tikrai rezultatą matėme aikštėje. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.